pradžioje ta ūkė tokia išnieka, baigės tie vadinami bendrovės čia. Pradėjom ūkininkauti, pradžiai 7 hektarus valstybinės žemės įsinomavom, dar plius ten tą 3 hektarį turėjom. Ir turėjom iš pajų gavę tą Belarusą. Ir tas visas darbas su to Belarusu, tai tenais ką parėm, ką pasėjom, kaip pavyko, kaip nepavyko, tų derlių didelių nieko nebuvo. Nes ir išmokti reikėjo visko. Dar jauni patys buvom. Nu, daug ir sunkiai dirbom. Palaipsniui. Ir dabar išsiplėtuoja va į kitokią ūkį. Dabar jau abu sūnai dirbai. Kartu ūkį. Egidijus turi savo ūkį. Na, dabar jau tas ūkis toks jau didokas. Tai 900 hektarų. Kur pradžia buvo nuo 7. Pradėjom 94-ais tikriausiai, jeigu nepameluočiau, kai baigės ūkiai, pradėjom visi ūkininkauti. Tai aš žemės ūkį buvau jau ir anksčiau žemės ūkį profesiją baigęs, techniką, mechaniką. Žemės ūkį ir toj pačioj bendrovėj dirbom. Nežinau, čia gal iš tėvų palikta yra, nes jie ir tėvai irgi su ūkį turėjo, bet aš čia kai apsivedžiau, čia pradėjau savo ūkį kurti. Du sūnus turim ir pats, ir dar dabar yra pas manęs trys darbuotojai. Turim suktis prie tokio ūkio, yra kas veikia. Šiaip abudu mėgstu žemės ūkį. Mažasis mano 2-metrinis šitne iš pradžių. Daugiau gyvuliai patika, bet paskiau pats jau sakė, tie gyvuliai nebereikalingi, nebenorim. O dabar viską prie technikas duomės, viskas įdomu. Manau, kad gerą kryptį viskas eina. Derlingoj palaipsniui kėlės. Ir buvo iš pradžių ir nesupratimų, ką padarėm, kokių klaidų prisidarėm turėjom. Ir tenais, jeigu kuldom ten tas kaip iš ūkė buvo palikta 3 tonas, taip ir mes tą patį kūlėm, bet dabar jau per tiek metų visas technologijas taikom, viskas ir dabar kviečiai, negaliu taip pasakyti, geriausiai pasakyčiau grūdus išvežęs, kiek tiksliai derlingums, bet aš manau, kad dabar taip apie 7,5-8 kulam dabar. Ir dar ne nuo pačių geriausių laukų pradėjom, kuliam sugulusius. Darom tyrimus, agrikonas padarėm turim. Ir matom, kur dirvas rūkščias, ten tiem ant kalkių pavežam ir dabar turim prisivežę krūvas. Bet kaip jau apsikulsime, tada jau daugiau pulsim į sėjimus, tada ir visi kiti darbai pajudės daugiau. Tai ūkiai dirbti pradėjo nuo mažumės, nuo pirmos klasės, tai nuo 7 metų. O ūkininkauti pabaigęs žemkę vadinamą, tai jau 6 metai. Tai tas darbs, kaip pasakyt, būdavo anksčiau veždavo cukrinius. Tai važiuodom su kamazu pasivežinėti būdavo smagu. Paskui pradėjo duoti prie šienavimą darbų, tai papjauti, pašienauti, nu, pavežti kitkas, daką, kai kraunai. O paskui pradėjo pavežti grūdų duoti, to dabar visi darbai daromi. Tai ūkininkavime labiausiai, manau, kaip visiems patink, derliaus nuėmėm, visų metų rezultatą pamatėm. Čia pasėjai, užauginai, matai, ką nusėjami ir visų metų rezultatas. Tai čia, manau, visiems smagiausias darbas, javapjūtė. Tai kad mano mažas 2 metų jau dabar antrą dieną nuo 10 ryto beveik iki 10 vakarą kartu prasivežiniai. Ir pietus mie kombainį. Dabar čia, kai buvo remonta biškį, paėmė man jį, kad netrukdytų. O taip, tai visą dieną jis kombainė. Tai įdomesnis įvykis su gyvūnais, tai čia prieš porą metų ruošiant rapsą sėjimui, kad lūšį iš prie pat matėm. Ir ten tam pačiam gale mūsų laukų ir juodųjų gandrų turėm prie didelę mišką, jis ten jau savus skraida, nebe toks ir baugus, traktorių nebebėjo.
Mūsų ūkis be konsultantų kaip ir neapsieina, tai dirbam daugiausiai su Linas Agro ir su mūsų vietinė konsultantė Albina, nes čia jinai geriausiai laukus žino, visas vietas, jeigu reik pati nuvažiuoja apžiūrą ir jeigu reik važiuojam kartu sprendimą ieškom.